Mišę Sarajevo Koševo stadione popiežius aukojo nukryžiuotojo iš Dezevice parapijos fone, paženklinto per 30 kulkų ir skeveldro, liūtno praeities ir žmogaus neapykantos liudijimo. Alternatyva šiai praeičiai yra taiki ir viltinga ateitis, kuri yra Dievo svajonė ir planas žmonijai. Apie tai savo homilijoje kalbėjo Pranciškus 65 tūkstančiams mišių dalyvių. Darbą dėl taikos popiežius lygino su amatininko darbu, kuris reikalauja aistros, kantrybės, patirties ir užsispyrimo, kuris yra dirbamas kasdien. Taika yra susitaikymo su Dievu vaisius, ji neįmanoma be teisingumo. Taikos pastangos dėja susiduria su žmogaus ir piktojo pasipriešinimu. Yra žmonių, kurie trokšta kultūrų ir civilizacijų susidūrimo. Yra tokių, kurie trokšta karo, kad parduotų ginklus. Nors tai reiškia vaikus, senelius ir moteris pabėgėlių stovyklose, namų kelių ir gamyklų sunaikinimą, gyvybių sunaikinimą. Pranciškus priminė Jėzaus palaiminimą taikdariams, nekalbantiems apie tai, ką kartais veidmainiškai, bet iš tiesų dirbantiems dėl taikos teisingumo, dialogo ir gailestingumo.